vaikeli. Lik sveika, mama. Lik sveikas, sunelė. Lik sveikas. Kelkitės, vaikai. A, vaikai. Aneliukė atnešė girošas, žirnių išvinių. Kelkitės, kelkitės. Valgykit, valgykit, vaikai, valgykit. Kas iš to? Vaikai viduriuoja nuo tų žirnių. Eik, sakau, pas rūkienę. Gal susimylės kokį pūdą. Duonos nors dėl kvapo išsikepsim. Eisiu, žmona. Ką beveiksi, nenuėjęs. Ar ne? Ponė šventas, pelai už šitkose tau su karvės ūbauja nuo pirmųjų gaidžiojais, drypso be drypso. Bus laikas nusikepurnėsi. Kai paimsiu kačiargą, kai peržegnosiu skersai, išilgai atsiras laiko. Rankos per trumpos. Iki tavęs užteks. Nors tu neliepsotum jim pagaikšti kiškį už šitkosas, abi išnešim tiek ir mietas. Svieto aukslaikė. Tai ir vėl man. Ponė šventas. Na ir užsiauginau vaikų senatvį. Į kapus mane nuvarysit. Nereikėjo šeimynos nuo advento pradžios išvežiot. Tai ką tu nori, kad dėl tavo tinginystės šeimyną per žiemą laikyčiau? Galėjai ir palaikyt tinginystę jai. Vienos liobos nuo ryto iki vakaro, ogi dar mišką. Galėjai palaikyt, o tu žinai, kiek samdinys per žiemą suvalgo, kiek drabužių apavodų plėžė. O dėl ko?
Šieną pjūtė, rūgė pjūtė, dabar neapsėsim prie liobos vieni. O kad porą kartų nu, sukorė į mišką, tai irgi nestacijas apėjai. Ne, ponaiti, kol aš gyva, kol mano valia, šito nesulauksi. Tai ir plūkis dabar viena nešūka už šiant visų. Ir plūksios, bet valios tau neduosiu. Reikalinga man tavo valia kaip šuniai penkta koja. Spjausiu kurią dieną ir žinokite, aš čia su visko. Iki gyvo kaulo įsėdė viskas. Argi neteisybė, matut. Ir prie darbo spaudžiame su Jonu kaip pašėlė. Ir visą kitą, o ką iš to turim? Visi žmonės seniai jau kaminus įsivedė gyvena gražiai, šviesiai, na. O pas mus, kur tik nenueisi, bernai ir sukanosi į šalį, sako, girdi, ir graži rukaitė, ir puošny. O kitų maisno jos trenkia, kaip nuo kokios kampininkės. Mama, dūmų neturiu kur dėti. Geros akis dūmų nebėjo, kai tavo kraitį pamatys, paims ir su kvapu. Dar rankas kojas nubučiuos. Tau kamina, iš jos ir akmens galvai prasiskelt negausi. Tu žiūrė, kad duonos panosiai būtų. Tai ką tu nori, kad aš paskutinis, kad į kalšnamų išvaryčiau? Jonai! Ir jūs vėl, eina prie liubus. Tave, kur, ko čia kiek sais daryti? O kurgi man aitrūkien? Neduosiu aš tau grūdų, iš karto pasakiau. O aš tai nedaug ir te prašau, ką jums reiškia pūdelis iš tokių aruodų? Tu mano aruodų nesupyliai, nežinai, ko ten yra ir ko ten nėra. Arba kad aš veltui prašyčiau. Ateis rugiapjūtė ne tik gražinsiu, bet ir... Priedo dar keletą vietiklių pridėsiu. Kaip sakai? Aš ir atidirbti galiu. Darbimetį šuktelsi pirmas pribūsiu. Griovį šilai nežadėjai kasdinti. Kasgi tau kitas iš kas, kad ne aš. Kaip mat, vandenį nuleidžiu, pievas pasausinsi. Aš tau girudenį pūdą daviau. Užmiršai gal? Nieko aš neužmiršau, rūkien, bet... Kągi tas reiškia pūdas? Šešiem vaikam apsilaižė ir švaru. Man tai tik iki turgadienio pritraukti. Kraitelių keliolika pripyniau. Parduosiu nunešęs, kad tikas ir užkris. Nebeteisiu tau daugiau kirės. O burokai, tai jau seniai miestelį išdūmė. Staininiai, kad kertat net medžiai linksta. Staininių jau pasilgai. O ką? Kas čia blogo, matut? Teisybę pasakysiu jau. Jeigu ne tavo šikštumas, tai seniai pati būčiau staininiais važinėjusi. Burokiukas tik klausė ir klausė, kada siūs pišlius. O tu Jonui sakyk, ne man. O tu moč savo pančiaką prardytum, nereikėtų net marčios atsineštinių laukti. Ne aš tau pakišau įsispauksuotą nuplikėlę Marytę, ne prie manęs ir kabinkis. Na, kuogi Marytė ne Martė, man ir darbštė ir rūpestinga, visų gerbiama. Na, šita geriausia marčia už juostų susikiš. Tu tai jau pasilik, ant savo galvos gišnėki oškas. Tau kiek sykių pasakyta, kiek Martė į namus, tiek tu iš namų. O aš manau, geriau... Pelus išneškiu. Arba aš, rūkien, jeigu tu nori savo vyresnį tą užpiemenį, atiduosiu. Vaikas jis nebe mažas, algon tą pūdą įskaitytų. Kaip sakai? Kol žolė neprasikali, ką man tas piemuo? Duonai gadint. O jis tai ir šieno keselį paneša prie liobos. O kai atsisėda knatų sukt, spaliai dulka. Arba vėl... Kaip sakai, rūkėlį?
Pažadėjai, tai jau atvesk. Gaišinys čia su savo piemengaliu. Aš tuoj. Tegul būtų pagarbintas ir ant amžius. Vaje, gaspadin, pramigai. Visas kaimas jau seniai už stalų sėdė. Aš pati ir tai jau seniai aukštinį užkišau. Vėl barškinė su savo puodinėlim. Toks jau mano gyvenimas, gaspadinėlis, su puodinėlim, su tašinėlim. Čia krislelis, čia šlakelis. Ir aš jau suoti. Ir dievulį garbinu. Va vakar, šlyžėdėje, nudėčiau suvirptas vilnas, tai šiandien skerstuvį užprašė. Taip aš ir lapatuoju. Vaikus auginai, bėgioji, užauginai, vėl bėgioji. 5 sūnus, vienos motinos neišmaitina. O iš kogi jie mane išmaitins, gaspadinėlė? Ne ant valakų aš juos susodinau. Pauginau ir paleidau patiems saldonelę pelnytis. O man pačiai, dieve, ar daug čia reikia man? Daug, nedaug, o plumpinį sutinusiom kojom iš kiemo į kiemą ir vėl į miestelį. Ir ko tu į tą miestą taip dažnai suki? Gal jau su Nikodemu kas nutiko? Ką tu, gaspadinė, kasgi jam ten nutiks? Kaip dirbo Kaune lentpiviai, taip ir tebe dirba. Šiaip į miestą užsukų. Kokį darbelį kartais nutveriu, supaisysi. Ir paklausai be pigų žmogui gyvent. Nei tau rūpesčio, nei ko. Pailsėjus, įsimiegojus, be gaudai pletkus po kiemus. Gaspadinėlė, ar jau tik tu man nepavydi, ką? Va, tu geriau į blažius pasižiūrėtum. Štai kam verta pavydėti. Vėl kokį plepalą atnešiai. Kodėl plepalų aš nenešioju? Apie blažius visas kaimas užė. Negi jau nieko negirdėjai. Taigi, blažiai iš Amerikos laišką gavo. Laišką? Kokį laišką? Taigi Amerikoj surašyta laišką. Ir sako, kad jau pinigai eina. Sako, kad visą maišą dolerių išsiuntė. Dolerių? Taigi neturi blažiai jokių giminių Amerikoj. Nu, ogi vaičius. Blažio motinos pusbrolio žento sūnus. Matai, sako... Amerikonka, sako, už pačią paėmė, tai auksą, sako, pasogos gavo visą šulinį. Vaikų, girdi, nesusilaukęs, tai dabar ir giminim jau atsiuntęs šį beitą. Taip ir prisiminė blažių ir brūkštelėjo jam dukrai pasogyti. Blažystą jau dabar nausitą jau tikrai užrytė. Sako, pakloju Marytai 1000 ir nusispjaut man į rūkų Joną. Tai jau šitai? Nuogardas baigė sugraužti. Vėl ant mūsų šauksai, kad lašiniai per plonė. Nu, tai sakyk jums, nesakyk. Sakėj, motinai, apie blažius, kaip prašiau tavęs. Nu, kur tu žmogus dėsis, nepasakės. Pasakiau ir širdis nesidžiaugi. Meluoti tu mane privertei. Nejaugi negalėjai kaip nors kitaip. O kaipgi kitaip? Tu nebijok. Kai tapsiu šių namų gaspadorius, tau pirmai atpilsiu. Mano ačiū nepapulsi. Tai argi tu galvoji, kad aš dėl tavo padėkos įsivėliau į šitą balą. Atpilktų man visus savo ruodus, aš šito niekada nepadarysiu. Aš pirštų už tavo turtus nepajudinčiau.
Štai kaip. Bet žiūrėjau, Marytė galuojasi. Naktimis nemiega. Kaip nepagailėti. Gaila man jos. Gaila ir tavęs, kvailio. O, visi jūs kažkokie... Kažkokie aplaužyti žmonės. O tu, Marytei, pasakėj šitos visus savo išmestus. Sakiau. Žino, sutiko. Žino, sakiau, nesijau. Ką tu ten, Aneliukė? Motutė apie blažius pripasakoja. Tai nejaugi teisybė. Jeigu viskas taip, jeigu šitaip, tai labai gerai. Jonai, tu girdi? Ko tu tyli? Taigi tu suprask, jeigu viskas teisybė, tai... Tai ir motutė, ir paviliukas, ir čia... Jonai, taigi doleriai, taigi viskas. Tu be reikalo Marytės nepašokdindavai per vakaruškas. Oi, dabar langai, kad užburbėjo, baltos dienos nepamatysi. Na tai kągi, aš manau, kad eisiu aš skerstuviu. Tai jau ir bėgi. Taigi, šlyžiai dar vakar keulę nužvigino visą mano juką su krešiais. O dar ir paūdras bryzą žadėjo, tai jau tai gausiu. Paskui užeik. Užmiršai, kad ron pusėn mūsų vartai keliami. Paūdrės, ačiū Dievui, ir pas mane atsiras. Tai jau neužmiršiu, kur jau čia. Lik sveika, gaspadinėlė. Su Dievu. Na, užteks krapštinėtis, visas rytas praėjo. Matai, kad sausa duona grumdu. Pilk batvinius, valgysim. Kur šaukštai? Eini, žmogus, plukės. O atsisėdi prie stalo, duona burno nebelenda. Visiškai jau baigėsi sveikata. Pas Abraomą seniai laikas. O kai pasižiūri iš arčiau, kas gi iš to. Džiaugies tik dieną prastumęs. Negi kiti geriau gyvent moka, užžiūrėk. Nei jie nusidirbę, nei ką, ir plonesnį drabužį apsivilkė, ir dar kas nors pasisekė. Jau tu matut ar ne apie blažius? O kad ir apie juos? Ar blažių Marytė kada nusidirbo taip kaip tu? Ar jie brido purvą kaip kad mes brendam? O dabar žiūrėk vėl neiš to ir sakau seka žmonėms. Ir atsiranda giminių ir visko. O man atrodo, motut, tu pavydi blažiams. Už tai ir peiki Marytė. O patigi matei vasarą laukose, kas į per darbininkę, kas per spiruolį. Argi aš ją peikiu? Aš sakau, kad tik vakaruškoj ar gužinė šoka, kikena su visais, argi iš tokios gera marti bus vėjai galvoj. Ne su visais jį šoka, motut. Tu Jono paklauskis žino. Ne tavo reikalas. Nu, ko dabar į tą langą įsiguliai? Blynus nešk. Ar ne paviliukas? Kaip įsidabinės. Batai nauji. Už vakar buvo, tai nieko nesakė apie batus. Na, palauk. Rado laiką per pačias mišes.
pasikalbėti žmonėms neduoda. Pasakyta, blynus nešk. Tuoj. Labadiena, gaspadoriam. Seniau pagarbinta, sakydavo. Nauji laikai, tėtulyt, nauji vėjai. O, jūs dar tik tai pusryčiaujate, o? O kasgi čia blynai? Pati kepiai? Pramygom truputį. Na, prašom. Arčiau, prie stalo. Gal blynų? Be pikliaus mūsų blynai, mes žmonės prasti, bet jeigu nesididžiuojat, prašom. Ačiū, ačiū, pavalgęs, aš pavalgęs, pavalgęs. Bet jeigu onutės kepti, tai galima, galima. O kasgi čia kitas? Nepasisuku aš vieną. Dažinių... Visi namai ant jos vienos. Dažinių vėl skilandžio nėra. Tau tik apsiryt. O tai, ko jūs mano batų? Batų negirėt, jau? Tai kad ir taip gražus. A? Tai kiekgi kaštavo? Netoli 100. Oho. Pasileidimas ir daugiau nieko, tokį pinigą batams. Štai, batai, matut, kokie. Kitokių nesivam, nesamdiniai mes. Sukirto, vakar multaninės prisipjaušiau. A, tu geriau manosis pabandyk. Pirktinė už vakar bulves į bravorą. Nuvežiau. O čia ir popieriaus yra. Geriau dega. Na, onutė, ateisi šį vakarą pasišokti, a? Tai kad muzikantų nėra. Atsiras, onutė, atsiras mūsų naujasis bernas Pranys tikrą padispaną su savim atsivežė. A? Tai kad labai toli pareitų, tamsu. Agi aš palydėsiu. Ir batai nauji yra, net batareiką nusipirkau. Žiūrėtai, jei vėl įsilaužė, nulėkė prie stirtų. Palaimaičio šoksi visą vakarą. O tu jau ir pavydi? O ko man pavydėt? Bent man tavo puspadžių gaila. Trepsė, kiek tik savo nori. Tai laukiai manęs, a? Taip aš tau ir pasakysiu, kad nosi užriestum. Anutė, o kaip, kaip motutė? Įsikando tą patį, sako, kiek marčiai namus, tiek tu iš namų. O marčios taip ir neįsirenka? Tai va, kad tas mūsų Jonas. Uždavė jį matyti tą marytę. O mums laukt. Vaje. Visiškai pamiršau. Taigi čia Neliukė buvo atbėgus, tiek visokių naujienų pripasakojo apie Blažius, tik kažin ar teisybė. Palauk, ar aš kažką girdėjau. Na, o motutė, ką į tai? Pyko visą rytą, sako, kraičio vis tiek nėr. O, taigi viskas gerai. Kas? Viskas gerai. Jeigu pyksta, vadinasi, sutiko, onutė. Taigi marčios laukia su 3000, o blažys, tai pus ketvirtas. Tai kad tik Jonas neprašiau psukų.
Nepačiupsiu, nu tai nepačiupsiu, nebijok. Su juo nu aš pats pasikalbėsiu. Dar šiandien pasipiršiai, va. Anutė, a? Nelapauk. A? Nelapauk. Vestuves kartu kelsim. Ir linksmiau ir pigiau išeina. Va šiandien dar, šiandien pat salyklą uždėksiu alui. Važį, važį apžiūrėsiu, a? Anutė. Pasakykim šiandien pat viską, matutei. Be jokių piršlių, be nieko. Pasakykim abu. Gerai? Mm? Na, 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 na. Nusisuk nuo tvartų degloji palaida, nusisuk nuo trobos duktė su bernais. Kas jums čia vakaruškos? Matutė, mes... Tai jau šitaip. Pasakysi tą būdų dabar. Matutė, mes... Ei, Geik, namie žadėjai būti drąsus, o dabar... į duris grįžio jis. Tai štai, Rūkin, atvedžiau kaip sutarta. Prieik, pasisveikink. Povelniu, net ir čia tu man akmenių po kojomis maišaisi. O kogi aš tau ant dantų užminiau? Tu man visą amžių kliudai gyventi. Įsiplėštavai su savo nususius klipu tarp mūsų žemių ir kieksai kaip šunvote ant sėdynės. Plūgų nėra kur apsukti per tavo akiplėšiškumą. Kiek kartų siūliau parduot, o vis ne ir ne. Supras, žmogau, kol dar nevėlu, tu man kliudai. Kliudai, kliudai gyvent. Ir tu man nepadedi. Kvailių ieškai ar ką parduot sklyp. Paskutinis šuo ir tas savo būdą saugo. O kaipgi aš su savo šeimyną? Čia man ir bulvių pora, vagų užauga ir obelėlė viena kita. Kaipgi aš tau parduosiu, juokas. Na, kad nelaikų žėjau, tai nei svečius, o iš reikalo. O kol dar savo stogant galvos turiu, tai ir be tavo malonės pragyvenu. Ir pragyvensiu dar. O gyvenk, gyvenk. Pažiūrėsim, kaip ilgai pagyvensi. Na, kągi tu, sūnau, prieik prie tetulės, pasisveikink, kaip namie buvo sakyta. Negi bijai. Aš geras bus. Klausysiu. Kai iš daržų vaikiau didesnis atrodė. Toks jau te išaugo pas mane. Toks ir te išaugo. Eik, eik. Ko čia dabar spoksai į akis? Maišą atsinešiai. Dėl jūsų nuogalių. Žmogui net šventą dieną polisio nėra, vėl kerkis, vėl rūpinkis. Thank you.
Oi, gailiuosi. Gailiuosi, kad įsivėliau jūsų tos reikalus. Ir pirmiau netikėjau, kad bus kas gera. Dabar visiškai nebetikiu. Oi, nebus gero, jaučia mano širdis, kad nebus gero. O tau kas? Pasakėjai, na ir pasakėjai. Ko tu dar mane grauži? Aš juk tau pasakiau, kad turiu pinigų, vadinasi, turiu, o visa kita ne tavo reikia. O tai ko taip ilgai iš Liubą nevažiuojam? O todėl nevažiuojam, kad užteks man motinai nusileidinėti. Visą gyvenimą į mane stumdo ir grumdo. Bent kartą ir aš ant savo pastatysiu. Emilija, kodėl tu šiandien viską ištekėjai? Прошу, гертмели, светяли, прошу, бальник, светили, вот так среди, да веня, блин, сми, бей, ралуски, дети, суздаши, мне так и вся жаль, но ту весу. Dar sako, vestuvės kartu pigiau išeina. Kur dabar tas pigumas? Vienas vestuvės gali ką kvies, gali ko nepakvies. O čia privažiavo, prisitrenkė iš visų pasviečių. Nesupaisysi, kas čia mūsų giminė, kas pronų, kas visai negiminė, kas kviestas, kas ir pats atlindo. Gerai pasakysiu, gaspadinė, visose apylinkėse aš šeimininkė vestuvėse buvau, bet jau tokių dalykų tai tikrai niekur neteko matyti. Pats vidurdienis atėjo, juk suma jau važnyčioje pasibaigė. O jūs lyg niekur nieko sėdėt. Čia turi čigonai atėjo, pilnas kiemas čigonų ir paragoma mūsų. Svieto pabaiga, jau ir čigonai vestuvės uodė. O neliukaitė, užuot, atkišk jiems ką nors nuliekamą. Tik prie menė neleisk, kie čigoniukščiai kaip jūrkai, taip ir taiko ant aukštų. Negaliu aš, gaspadinė, visų pati viena suspėti. Nu, negaliu. Ruošos darščyti, iki stalą reikia nešti. Būtum bent kokią moterį pašaukusi man padėti. Tai visi žmonės daro, o dabar... O neliukaitė, neprapuls tie svečiai, eisė, oi. Piemenioką patinka padėtų bidzinėgi, kad pašalėjai. Ne piemenioką, čia o moteriškų rankų man reikia, piemenioko. Na? Aš tau sakiau, neįsiu aš pas Blažį. Dėl manęs gali nors ir visai nesiženyt. Kur čia tu? Ar iš proto įsikraustai? Šimtą kartų tau pasakyta, grįšim po šliubo, gausi tuos prakeiktus pinigus. Girdėjai, duok raktus nuo stainio. Na! Na, tu kaip? Tu prieš motiną? Duok raktus, sakau. Pasitrauk, kokius raktus. Mano raktai, mano ir valia. Kaimynus pašauksiu. Gelbėkit už mus! Duok raktus, sakau tu, nes tu į galvą suskaldysi. Paskutinį kartą klausiu, duosi raktus ar ne? Tuoj, šitai prieš motiną ranką. Tu žinai, ką reiškia pakelt ranką prieš motiną. Užmušt. Tave per mažą. Ai, užmušk. Atsidėkok taip savo girdytojai už auginimą, už maitinimą. Atsidėkok savo motiną. Erodas, tu man ne motina.
Negana to, kad iki vestuvių gyvas sugraužiais tų prakeiktų kryčių, tai dar dabar stainėsi man užrakino. Ir užrakinau ir negausi tų raktų, kol manęs nepaklausysi. Na ir aš neįsiu per ulyčią su kasniku prie krūtinės, nejuokinsiu žmonių. Grįšim iš liubo, pasprintu savo tais pinigais. Ieškok šaukštų po pietų, o pinigų po šliubo. Pats sakėj, kad Blažys šliubo dienoj žadėjo. Tai kogi neneša gaištą, nusukt nori. Ne, žmogau, iš delno į delną ir jokių kalbų. Tai neduosi rakto. Na gerai. Žodai. Nieko nebesuprantu. Jonas pažaliavęs trankus, jaunoji kažkur tai nulindo. Pimo kažką po skvernų tempė. Kadagi iš liubą pagaliau. Taigi, važiuokit, vaikeli, važiuokit su mano dievulio palaiminimu, taigi vartai atkelti. Tu ką matut? Užmiršai, kai buvo sutarta? Tai jau tu pasakysi, vaikeli, kur tai matyta, kad šliubo dienoj pinigus paklotų. Man už tvartų šiandien meistrams reikia mokėti. Tu ką, rūkėjai, nori, kad vestuvis iširtų, a? Oi, ai, palauk, tu nukrūt galvėje, čia, padėsi man, sėsk, štai čia, sėsk, va, duosiu tau galvelio, štai, plak ant anukputas, lauk. Kodį tu dabar kaip baslį sustingai. Bentalaus asuotį į stalą atnešk. Kad būtų ko per galvą vošt. Ir pirago paraikyt reikia. Ir mėsos papjaustyt. Na, atsiplėžgi tu nuo tų durų. Nori, kad kaimynai kažinką pagalvotų. Kaip tarp savųjų yra, taip yra, bet kad man prie svetimų kaip reikiant, girdi? Niekas čia neteis. Kad tai jau Blažys? Ir Blažys neteis. Kasgi čia dar? Poviliuk, tu girdi? Kas čia per čia meryčius? Dar jūs sublūdo, dar ką? O pinigai? Pinigai. Pinigai yra. Perskaityk. Yra. Ačiū jau, kad tai. Ir šimtą kart geriau, kad šitai. O jūs... Pasitraukit mėsos, pirago, ragaukit, alaus išgerkit aštuoj. Gerk, švogeri, ko tu žiūri tos kerpijos. Na, kurgi visi pradingo mano šliubo dienoj? Na, ačiū Dievui, gal bent dabar viskas bus gerai. Pavyko. Einam pažiūrėti mano tulių. Aš visas rankas susivadžiau, bet taisydama dauderį čia sako ir sako, kad būtų. Štai. Palauk, čia rimti reikalai, einam, o jie toliau. Tu atkvėt mano šliubo dienoj. Na, atrodo viskas, jeigu neapsirikau. Važiuoju. Palauk, moči. Kogi dar? Pasirašyk štai čia. O čiagi dar kas? Pasirašyk, kad gavai. O aš vis reikalauju, aš jam pažadėjau. Na to dar betrūko. Tai ką tas tavo Blažys nepažįsta mūsų, ar ką, kad lendas čia su visokiais popiergaliais? Štai ir lenda, kad pažįsta. Pasirašyk. Galima nesirašyt, galima ir pasirašyt. Na, pinigai jau saujai. Girdi. O Viliukas sako. Amžių niekur nesirašiau.
Jonai, ko tu? Neskubi kinkyti. Nedega. Poviliuk. O tu? Mano jau pakinkyti, eik pasiruošk. Na, matai, motot. Man pamokslus, sakai, jau pati lopti išlupai, a? Šitie va tau. Palauk, kuo aš? Kogi dar? Palauk, kiekgi tu man padavėjai? Kiek padavėjau, tiek ir turi. O kurgi dar 500? Po šliuomojų paieškosi. Na, žinai, motot, stačiai pasakyti, ką nežinau. O tu man nieko ir nesakyk. Manęs tu neapmausi. Ane, neliukia. Matei, kad ne visus atidavė? Bent kartą apsiaikyti be manęs. Bet ar matei ar ne? Žinai, jau geriau aklai gimti. Na, štai, motot. Ir nemėgint paskui įsisukinėti. Taip aš tau ir iškeišiusi dabriniu. Taip, tu čia vaikia plak, kaip parodyta. Gerai, Antanėlė. O aš einu svečių pažiūrėti. Tu ką tempiai po skvernu, a? Aš? Nejaugi aš. Tai, kad aš tėtulyti... Nesigink, Povilas matė. O lauk, pasibaigs vestuvės atmušio štau nagus. Bet tėtulyti, aš nieko, man dėdė Jurgis nuo stalo kaulų davė. Aš jos margį nunešiau. Kaip aš kalbu. Aš pati dėvę, gaspadinį, na klausė, kur tai matyti. Du vaikai iš liūbant važiuoja, o tu, gaspadinį, eik bent kelią peržegnuoti. Močiu tu jiems, ar ne, galų galė. Eik greičiau, rūkiu. Taigi važiuoja, dėl. Ruoškis jaunoji, jau žirgeliai sulipdyti prie vartelių, sustatyti vaikas važiuoji. Jau žirgeliai sulipdyti prie vartelių, sustatyti vaikas važiuoji. Dar nesisločiu, dar nevažiuosiu. Dar nesiruošiu, dar nevažiuosiu. Savo dėlą galvo, gaspadinė visų tokia dalia.
Augini, augini vaikus, žiūrėk, yra suko tau nugarą, kągi padarysi. Vieną ją teturėjau. Ne į vargą, neužiūriu, Marių išleidai. Ar tai skieto pasiskolint ar nyčių. Du žingsnį ir pas motutę. Duok Dieve visoms taip ištekėti. Širdžiai nepaliepsi, neraudot. Bet aš ruoši nieko negelbėsiu. Eisiu apsidairyti, stalų pasižiūrėti. O to neliuk negaišk. Netruks jie parbėti. Nu, kad išruotų prie stalų. Na, Antanuk, štai ir vestuvės. Nu, vaikinai. Nosi, nusišnypšk, va, šnypšk kaip reikiant, vyras esi, o šniukštė čia dabar. Na, Antanėlė, ateis laikas ir tau reikės vesti. Ar vesi, Antanėlė? Tai kad dar panosinėt? Panos, nu nieko užaugs ir pana atsiras. O tu valgi šiandien ką nors? Niekas dar nedavė, ieš. Kasgi tau duos, kai aplinkui visi valgo? Pačiam reikia pasiimti, aikščia vaikelį, sėsk už stalo. Imk donytas, imk mesytas. Drąsiau, pirago atsilaužk. O jeigu tetulė pamatys? Valgyk, vaikelį, kol tu visam tetulėm įtiksi, tai be kailių paliksi. Paskui, Antanėlį, tu man prinešim malkų, matai, krosnį vėl reikės kuriam. Kas atsitiko? Aš pati ne kitaip, kaip proto suglumo. Rūki. Visą gyvenimo vargą neprievalki. Visą senatvės kasnį iki paskutinio siūlelio. Paskutinio siūlelio. Pinigai. Ir neklausk. Atnešiau šitos padėti. Jėzus. Ko stovi dabar? Sugražink man visus. Nebėr vestuvių, nieko nebėr. Visus atgal, Povilą, Oną, Joną, greitai. Nu ką, turukien, durna, ropi, apsėdė, nedaug ponė dėmė, ar ką iš jų pagražinti. Bėdas man galvos prisišauk nori, rūkinė. Viską atgal. Be reikalo, sakau, galvo pametį, visus ant kojų sukėlė. Viešpatie, jeigu kas nors į svečių nedaug, ponė Dieve, reikėjo tyliai duoti policijai žinę, o tu pati kortą sumaišiai. Palauk, pašauk čia čigonę, pačia čia seniausia. Čia. Šventas Antanai, visų nuskriaustųjų štarytojų. Nurodyk man ranką piktadėjo, neatstumk mano maldos. Jeigu atsiras mano skarbas, pažadu tau šešias vaško žvakės prie tavo kojų. Pinigais prisidėsiu prie altoriuko ir ruošimo, šventas Antanai. Eikš, atvedžiu. Kortas turi. Čigonė, be kortų. Čigonė, be akių. Ponytėlė, korta kalba, korta teisybė, sako visą teisybę, ponytėlė. Netauzik nieko. Pinigus. Kas pinigus? Pavokė pinigus. Pinigus visi vagė, ponytėlė. O kas tamstos pavogė? Korta parodys. Korta visą teisybę pasakys. Tik tai reikia rankelę pridėti. Netuščia rankelė, ponytėlė. Netuščia. Sūrio, sviesto, mėsos roželį. Mano čigonui brangiajam. Čia imk, tigri. Imk, tigri, čia sakyk. Ponytėlė, korta parodys. Korta visą teisybę pasakys. Perkelk. Ponytėlė savo šviesią rankelę į save.
į save, vodytelė, į save perkelk. Taip ir korta parodys, korta visą teisybę pasakys. Taip, ponytelė, ponytelė, apie jūs galvoja čirvų bartukas. Dieną ir naktį galvoja. O čia štai Kryžių karalius. Taip, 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 taip. Na, na, na. Ponytėlė, ponytėlė, Kryžių, Kryžių karalius, o per jį čirvų bartukas perdavė kortą. Pinigus surado, ponytėlė. Netoli pinigai. Kur? Čia pat pinigai. Pas čirvų bartuką atsidūrė pinigai, ponytėlė. O čirvų bartukas perdavė tos pinigus. Štai, ponytėlė, būgnų damai. O būgnų dama, ponytėlė, perdavė jos Kryžių karaliui. Taip, ponytėlė, o Kryžių karalius. O Kryžių karalius. O Kryžių karalius, ponytėlė, dėl jos perdavė būgnų damai, o būgnų nava dabar stovi prie valdiškų namų, ponytėlė. Apie jūs visą laiką galvoja čirvų bartukas, ponytėlė. O paskui dar... Šią naktį sapnavai, ponytėlė. Ką brangiausia šią naktelę sapnavai, pasakyk man. Laukan visus, visus laukan, kad jų čia nekvapo, neliktų. Aš kalbu, ponytėlė, korta kalba, korta visą teisybę. Kur jis taip ilgai, o na kur? Pasaulio pabaiga. Nesigaluok, parsiras ir Jonas parsiras be reikalų, tu su jais prasidėjai. Juk žinai, kad tik dantys užkalba rūkyje. Tu palauk, kas tas čirvų bartukas? Kas tas čirvų bartukas? Tu, raudonas velniukštį, pavogiai pinigus. Kas pamokė, kaip išėmė, kur nešėmė? Rūkienė, tu turi protų, rūkienė, tu... Jis raukšom, kur naičiuosiu. Nu, kur pinigai? Rūkienė, visai iš protų įsikraustai, ką tu čia dabar? Juk jis nežino, kaip tie pinigai atrodo, rūkienė. Nežino, tai iš kur pas... Tėvas pirko turgui lašinius, pas močia naujas karakė, nors sidabrinė. Paleistų tą vaiką. Rūkien, paleistų vaiką. Rūkienė. Rūkienė. Nenešiau, dedulį. Paleistų vaiką. Dedulį, aklaš viskas. Prieš kunigą. Prieš poną dievą nasakė. Tėvę užmuš. Vaiką užmuš. Kas čia per Vilniuvą? Neklausk visą gyvenimo vargą, paskutinę kapeiką, pavogė. Kas pavogė, ką pavogė? Mano pinigus vagys galvažudžiai. Va, pasidžiauk, čirvų bartukas iš karto supratau. Aš neėmiau, neėmiau. Na, ko stovi dabar? Jemk už klino, nusivesk už tvartų tuo, kad krauja iščiaudėtų. Be mat prisipažinti. Tai gal dar mylis. Rūkienė, visi jūs iš prato išėjot viešpatė. Tai tavęs prašyti reikės. Jonai, Jonai, o čia gi dar kas? Vaiko mušti negalima, už rankų nenutvėrė, tai iš kur žinot, kad jis negalima mušti? Piemens negalima mušti vagies, tai kas? Kas pavogė mano pinigus? Aš nežinau, kad bet vaiko mušti negalima, Jonai, negalima. Ach, šitaip. Aš dabar žinau, kas pavogė pinigus. Jūs su Jonu pavogėt mano pinigus. Jonai, Jonai, Jonai.
Antanuk, Antanuk. Šeimininkėlė, arbatos puodelį. Nėra jokios arbatos. Nėra? Tai gal man šito liminiodo duonos turiu. Tie, koks žmonių tamsumas? Aš norėčiau nuovadas arbatos. Nuovadas turi tuoj ateiti. Aš labai supranti, norėčiau. Supranti, nuovadas, nuovadas. Šeimininkėlė, nu kaip čia dabar? Visi jau čia susirinko. Tik liudininkai, ponia. Tamstų žentas atvedė ir greit išskubėjo. Matyt, teismas dar tebeina. Ar seniai jau? Nu, jau. Prieš geroką valandėlę. Vienas, du, trys. Tuoj, tuoj, tuoj. Prašom, prašom tamstelį sėsti, palaukti. Sakė, netrukus visi susirinksė. Gal arbatos stiklinėlė? Matau, kiek nesulaukim, nesulaukim. Prašom, netrukus. Prisėsti, aš prašau. Čia tamstai. Na, ką už visus rūpesčius, prašom, jeigu neišpeiksit. Ačiū širdingai, ačiū. Aš kaip tik sviesto pritrūkau, o turgaus diena toli. Karštos arbatėlės aš jums. Karštos arbatėlės. Tuoj, tuoj, tuoj. Alaus turi? Alaus. Kaip tamstoms pažiūrėsiu. Tik jau... Gerai, gerai. Tai močiai žodžio jau nebesurandi. Kaipgi byla? Atidėjo kaip visuomet. Nedaug, ponė Dieve, vėl atidėjo. Tai ką jie galvoja šitaip darydami? O kogi tu nori? Kiek kartų esu kalbėjęs, kad taikytumėtės geruoju? Daktarą būtumėt atvežę, kaip reikalavo labutis, pamokėję kiek ir galai vandenį. Bet ne, užsispyrė būsų povėlų, kaip požiai ant ledo. Vis ant savo pastatyt nori. Dar ką įsigalvosi, taikytis. Kad tu kur nesulauktum, kad aš tavo lojimo paklausyčiau. O kiek pinigų išėjo, ar suskaičiavai? Dėl tos bylos greit paskutinius pasturlakus iš aruodo išluosim. Tai gal už mano galvos byla? Nemušiau aš vaiko, supratai? Liudininkai yra. Kol degtinę užpili, yra. Mes pasivėlėje užtruko. Kad išalko, ar turi ką motot? Eik ir tu, Marit. Kad valgysim, tai valgysim. Nieko neišalko.
Jonas jau čia? Alų geri. Kaipgi ten iš tikrųjų, Poviliuk? Viskas kaip ir turi būti. Byla atidėjo ir vėl atidės. Su viršaičiu jau kalbėjau. Sakė, kad paspaus, kur reikia. Jūs tik manęs. Klausykit, kaip sakiau, ir viskas bus, kaip turi būti. Dieve, padėk mums susidėlėms. Tavim, Poviliuk, visas viltis ir sudedam, jeigu ne tu. Taikytis reikia, motut. Matai. Tu girdi, Poviliuk? Durna rūpio bus su Jonu. Apsirijo, ar kuris galas. Taikytis. O kaipgi čia taikysies, kad labutis kaip ežys prieš mušiaušės. Jam ir daktarą vežk ir grūdus už neatganytą vasarą atpilk ir dar... Vienas dievas žino, ko įsigalvo. Būtų pats atganęs, kad nebūtų taip išėję. Ir koks sunkumas buvo daktarą parvežt. Ir pamokėt galėjom. Mūsų kaltė, mūsų ir išlaidos. Tai ir išlaidauk, kad taip daug turi. O aš neduosiu nie grūdelio. Supratai? Supratau. O aš tau štai ką pasakysiu. Jeigu atsisėdai į mūsų vežimą, tai ir mūsų giesmę trauk. Tu ką čia dabar? Ne apie gydytojų pervežimą reikia galvoti. O tik džiaugtis, kad pats labutis jo neparveži. Tai kad jis neturėjo su kuo parvežt. Ir džiaugtis reikia, kad neturėjo. Jeigu gydytojas tą piemengalį būtų apžiūrėjęs, tai kasgi dabar mūsų liudininkas tikėtų? Ir dabar niekas netiki. Ir kas patikės? Vaikas girdi nuo stogo nukrito. O jeigu netiki, tai juk ir neteisė. Kai reikalas neaiškus ir teisėjo lengviau. Koks jam išrokavimas palaikyti labučio pusę. Vadinasi, visą užkandą apkalbę. Ei, neškit viską čia, kad jau taip. Eikit, prašau, į kitą kambarį, čia nepatogu. Ne, kam nepatogu? Man nepatogu? Mėloji, man patogu. O kad tau nepatogu, tai turi negert. Negerk. Ei, visus butelius ir visus kėlikus duokite čia. Bet jau tai ką O tu, gospodinė, palava raikyk savo pyragos. Mes tu jau už tavo kur? Už tavo sveikatą tu išgersim. Gerai, išgersim, tik einam ten, visi atgal. Kad tu nori atgal, tai ko tu mane tempil? Aš į priekį noriu eiti. Į priekį. Važiuotas važiuoja į priekį. Raitas jo į priekį. Į priekį. Ir peščias einu į priekį. Į priekį. Į priekį. Ei, už gaspadinę. Už gaspadinę. Gaspadinę mūsų. Sūpėmų nastebėlė. Thank you.
Pasiūtės, ką? Tu močkai apie mane. Aš užtavu sveikatavu tu, kad paliūdėjau už jūs, tai aš jums ir pasiūtės. Vis tiek į tavo sveikatą išgersiu. Stovėdami, stovėdami visi gersiu už gospodinę. Stovėdami. O tu žinai, kas yra moteris, a? Nieko tu nežinai, dūršiau. Moteris tai yra... O tu nesikabink, moteris, o pats mačiau su kočelu marši vaikėje apie trobą, o šia tau ir aniolas. Tai aš girtas buvau, tai pabėgėjau truputį, o dabar blaivas, tai teisybę sakau, moteris. Prašau, netriukšmaukti. Aš reikalauju, čia blaivybės arbatinė. Žadėjot rimti, Prašau sutvarkyti. Toj, viskas bus. Nesiklausim. Vyrai. Patriukšmavom ir užteks. Ką užteks. Niekur iš čia neįsiu, kolus gaspadinės sveikatą neišgersi. Geriat. Ogi ne iš tavo geriam. Kieno kviestas čia atsiradai? Tu. Galva žudy. Tu. Labūti. Kaimynė. Žmūšiu! Atsitraukti! Pavariu! Nereikia! Nusiramink.
juk svetimos turčiams bagočių ašaros dar pasijuoks. Eime, labutė, eime iš čia, eime. Šeimyną laukia, eime. Ko laukia, kokia šeimyną? Viskas suėdė velniai raguotėj. O jisgi pats, pats manęs prašė, tėveli, nevažiuok, man negera. Koks aš jam tėvas dabar, net grabnyčio savo ranką neuždegiau savo vyriausiojo. Ar gali būti? Amžinatilsi, duok jam viešpatį. Geras vaikas buvo. Sukalbėk, sukalbėk dabar ūkien amžinatilsi už jį. Ir už save sukalbėk. Ne, viską paklosiu. Paskutinius marškinius nusivilksiu. Bet jums atmokėsiu. Paverksit ir jūs man. Duok ir atleis, ponė Dieve, tai kasgi dabar bus? Dabar, matot, viskas dar geriau bus. Niekas neįrodė, kad Jonas prikišo nagus. Niekas ir toliau neįrodys. O labūti dabar mes teismą antrauksim. Visi girdėjo, kaip čia jis užmušimų grasino, a? Kiek žinau, jis dabar skolose paskendė sėdė aplink. Tai mes jam dar išlaidų pridėsim, kaip matai. Išlėks iš varžytinių ir nutils iki grabo lentos. Jonai! Jonai! Eik pašauk tą šuną advokatį Jermaliūną. Eik! Tegu jis čia pat surašo skundą. Liudininkai yra? Suremsim mes tą paukštį iš visų pusių. Išgerkim, yra. Išgerkim. Jonai. Na. Kur tu eini? Jonai. Tu nepadarysi taip. Jonali. Jonai, argi ir tu? Ir tu toks, kaip visi. O tu neverk. Nebegaliu. Dieve tu mano, aš taip visko džiaugiausi. Jonai, tu atsimeni, kad mes buvome būtų drauge. Ašgi visus langus pražiūrėdavau tavęs belaukdama. Tu ateidavai, šnekėdavai. Jonai, irgi tokį tu man gyvenimą žadėjai. Kaip baisu gyventi. Kaip viskas purvina juoda. Per vėlų dabar. Ne per vėlų, tu juk mane tebe myliu. Einam pas motutę, einam pas visus. Pasakyk, kad kaltas esi. Nutrauk visas bylas, mes abu drauge. Drauge dirbsim, padėsim labučiai vargą vargti. Padėsim vargą vargti, bent kiek jam atsilyginti. Ar tu supranti, ką tu šneki? Juk aš tuos pinigus paėmiau. Aš. Štai. Pažiūrėk, va. Tu? Tugi sakė, kad motutė nusileido. Sutiko be jokios patogos. Galėk, aš negalėjau, kitaip supranti, negalėjau. O po to, tu savo rankomis antanuką. Prašau tave, tylėk. Ne. Ne, netylėsiu. Tegul visi sužino, išgirsta. Tylėk. Tu, Jonai, turi nueiti ir pasakyti, o ne aš pati girdi. Tylėk tu. Pondėksiu, kaski čia dabar? Tylėk, nes vietoj būdėsiu. Jūs gi visi žinot, kad atanukas nekaltas buvo. Pinigus. Jonas paėmė. Meluoja gyvatė. Neėmėm aš pinigų. Neėmėm.
nieko nesakėjai. Tu, aš nieko nežinojau. Nežinojau. Bet nežinai, ką daro tavo vyras. Atsitrauk iš akių. Tu. Ką man su jumis daryt? Sūnau, kaip tavo ranka pakilo, kaip grausmas tavęs nenutreikė. O tu, bent tu nepamės galvos. Eik, eik, pašauk policiją! Ne, jeigu išveda blabu, jeigu dingsta man iš akių. Matot, savo riksmu čia nieko nepabaigė. Kokios tu policijos šaukėsi? Nori, kad Jona įsivestų? Jona! Tu ko čia voliojasi, nori, kad užeitų kas ir pamatytų, struk! Jona! O ką tu galvoji, Matot? Jona visų pirma paims. Jis kalčiausias, gal ir Marytę paims. Ir tada mes bylą prakišim. O paskui, kai viskas išeis aikštėn, akių niekam nebeužpilsi. Pagalvok, Matot. Tai ką? Ką dabar daryt? Nieko nereikia daryti. O visiems laikytis. Kartu. Pečiau suglaudus. Bylą paspausim, kad greičiau vaitų. Jonai, pašauk čia, Jarmaliūną. Labūti mes kaip mat vėjais paleisim. Uch! Eik. Ir kad man niekam nežodžiu. Žvėris. Žvėris jūs. Erodai. Nueisiu. Aš visiems pasakysiu. Tegu visas vietas sužino, kokie jūs. Tegu. Pamėgink tik sukvailioti. Neužmiršk, kad viskas kaip tik nuo tavęs prasidėjo. Supranti? Nuo tavęs. O jeigu nori žinot, tai pinigus tu paėmėj. Taip, jį paėmė, viskas čia dėl jos. Aš? O kasgi kitas, jeigu ne tu? Viso jūsų bagų giminė tokia. Dar matant Jono bėdą verčia. Tai arba tylėsi, arba... Arba tu nežinai, iš kur visą tai iš Aneliukės sūnaus Nikodemo gudrybį prisigraipši. Laikas būtų ir Nikodemo prispausti, na bet vėliau. O dabar, jeigu čia jinai pašliumbė, o mes... Eime, Matot, eime. Pasilaukit, prašom. Jonai! Paskutinį kartą tavęs prašau, tugi žinai, po širdim tavo vaiką nešioju, ne dėl manęs, nors dėl jo, Jonai, būk žmogus, ne. Lėliau brangus gana. Įtikėjo akis dienos šviesoj, patikėjo naktį. Pusė ruodų įsiamta. Na bent tu parsigrūdai, dievo, jūs nebijot. Vienas karčiamoj paskutinį grūdą prageria, kitą pas Aneliukės bėgioja. Už kokius pinigus dabar geria tavo vyras? Mano vyras, o tavo sūnus kogi čia bartis? Koks jis man sūnus? Nepritelius jis man ir mano namams. O tu, aš jėgų nebeturiu. O tu ir Jonavą paleidai šunų takais. Ir namus baigi išpūsti. Greit ir duonos abrako nebeliks.
Joana, jūs patys šunų takais nuvarė. Sakyk tik vienam žmogui, mes nuvarėm. Kad jau tau niekas nebrangu, tai bent apie vaiką pagalvot. O tu mano vaiko motut neliesk. Tik dėl jo dar ir esu čia. Aš ir namo neužsukau. Reikalą šiandien reikia užbaigti. Ilgai, ne netruksim. Labas vakaras. Labas. O aš maniau, Jonas parsibeldė. Tai eiti prie stalo. Arčiau. Sakau, gal ir praalkęs? Nesirūpink. Išvažiuodamas arbatiniai užkandau. Pasivarau per dieną. Ant kojo, visi ant kojo. Tai ar tik nesu mūsų Jonu? Gėrė toje arbatinėje. Jono aš ir matyt nemačiau. Argi negrįžu dar? Nepartnešė biesus. Aš ir išgėriau kiek atspėjai, matot. Žinagi, mūsų žmonės. Be butelį su jais jokio reikalo neatliksi. Fau, net ant širdies. Kažko negero. Tai gal rasalo širdžiai nušveisti. O, Mari, ger. Pažiūrėk ten kubiliukį maltuvį. Rūkštį neseniai darė. Tik be tirštimų, Mari. Gerai? Tai kaip ten viskas? Kaip ir sakiau, labutis dabar jau čia. Sklypą perskeliam pusiau ir nori mažesą. O labutis jau žinoma man, aš ir pinigų čia daugiau įkišau. O kurgi dar visi rūpėšiai? Argi ona mano duktė, o tu nežentas, tegul tik ponas dievas padeda jums. Na gerai, gerai, matot. O dabar reikia labutį pašaukti. Labutį? Dabar? Taip. Gal ir be varžytinių susitarsim. Mes čia su Jermaliūnu jau ir naminę sutartį surašėm. Ateis labutis ir pasirašysim. Tik atvėlu. Dabar kas jį pašauks? Na, o mes per aneliukę. Net šviesiau akise pasidarė. Na, ačiū tau, Maryt, už palengvinimą. O dabar būk tokia gera. Pakvies čia aneliukį. Palauk. Aneliukį? Palauk, ženteli. Aš kitaip sumečiau. Eisiu aš geriau pati. Na, tai kaip gyvenam? Maryt. Gyvenam. O kam tu Jonui pinigus skolini? Pinigus? Pamatei? Turi Jonas ir savų pinigų. Neturi tiek, kiek prageri neturi. Turi, neturi. O man kas rūpi? Ir taip dėl jūsų iš kailių neriuosi. Kad ne aš tai kasgi čia dabar būtų. O dabar štai labučio sklypą pusiaus keliam ir primušam prie savo. Labučio sklypą? O kodėlgi ne? Aš padariau taip, kad jūsų žemė visa pusė sklypo padidės. O tavo žemė visų mūsų laukų. Ir vėl tu, už tokias tavo kalbas, žinai? O kur motutė, a? Nėra. Nėra. Tai kodėl gaspadoriaus nieks nepasitinka? Ką, arklius aš pats siūriu kinkyt, a? Nekinkysiu pats, kur pusbernis. Už gult, gult. Eik pakvies pusbernį. Aš jam algą moku neužmiega. Palauk. Pažiūrėk, vežėčiuose. Aš tau cukraus parvežėm. Jeigu žinoma, nemeluoju. Sveikas, švagerį! Sveikas, sveikas. Tai vis geri? Geriau.
Na, nu. Pinigų. Tau gaila, a? Ne tavo pinigai. Veksikus gauni? Ne, ašgi tau nieko nesakau. Meluoji tu. Meluoji. Apgaudinėjai, suki žmonės, kankinėjai. Kam meluoji? Juodas tu žmogus, švogeri. Juodas kaip naktis. Eitum tu, švogeri, į lovą. Nusirengtum, kaip žmogus. A gal aš nenoriu būti žmogus? Kam tu mane žmogum darai? Nemočia tu man. Ir nelysk. Ir vėl. Na kam tu leidai jam užmigti? Dabar kamuosis lygi ryto. Jonai, Jonai, kelk. Einam gulpatalą paklosti, Jonai. Eik tu, velniu. Jau ir šitas čia. Tai kogi neguldai? Na matai, matai, kiek tau rūpi vyras. Parėjo, pargriuvo kaip koks samdinys, o žmona tiesi žinai. Oi. Gerą vakarą. Gerą. Ateina, kaip šaukit. O, gerą vakarą, gerą vakarą. O tu, Aneliukė, galėjai ir nebevark. Vėlus laikas. Palsėti seniems žmonėms reikia. Nieko, iš miego košės nevirsi. Palsėsiu, dar yra laiko. Na, kaip žinai. O tu labūti kokia šitaip? Piksti ar nepiksti ant mūsų, o kad atėjai, tai prašom, prašom toliau. Ne dėl jūsų čia atėjau, o dėl reikalo. Kaipgi šitaip? Visas dienas į mane nugara buvo, to dabar nei iš šio, nei iš to šaukėt. Matyt, kas nors tokie kaip jūs be reikalo žmonių nešaukė. Štai ir atėjau. Ir labai gerai padarėt. Apie kągi kalbėsim? Apie daugą kaiminę. Štai sakysim, pykomės, mes pykomės, bilinėjomės ir vėl bilinėjomės, o ką prisibilinėjom? Dar nežinia, ką prisibilinėjom. Byla nebaigta. Kad nebaigta, tai reikia baigt, kaiminė. Kasgi iš to mūsų tampimosi po teismus? Pinigų krūvą sugrūdau. Baigti reikia. Baigti, baigti, kaiminėlį. Tegu mūsų neprieteliai bilinėjas. Nesuprantu. Kur jūs sukat? O kalbėsim mes labai paprastai. Įgrįsiu mums visos tos bylos, visi tie reikalai. Štai sakysim, tu paklausai protingos kalbos ir nutrauki prieš mūsų bylą. O mes palauk, štai... Palauk, ašgi nesiruošiu nutraukti bylą. Nesiruoši, tai teks susiruošti. Ir tavo sklypas kiaurai praskolintas. Nerėtoj taip poreit išeis iš varžytinių, supranti? Kiek žinau, bus parduota ne tik sklypas, bet ir namas, ir karvė. Ir tu išeisi visas keturias pusės. Viešpatė, argi tai gali būt? Aš tau blogo nenoriu. O tik klausiu. Kai išvaržys, kur tu eisi su pačia ir vaikais? Kai išvaržys, atrasiu, kur eik. Tu, kaiminė, be reikalo piksti. Mano galva galima apsėti be jokių varžytinių ir be jokių išėjimų. Žinoma, jeigu susitarsi. O kaipgi tu nori tartis? Labai paprastai. Tu nutrauki bylą prieš mus, o mes paliekam tave gyvent. Kaip gyvenai, taip ir gyvenk, su pačia ir visais vaikais. Gal ir karvę paliksiu. O sklypą su sodeliu tu užtūpsi.
neužtupsiu, o atpirksiu. Kodėlgi jie iš varžytinių turi atitekti kitiems, iš kažkur atsibaščiusiems, o ne mums? Mes tau pirmieji, ranką ištiesė, mums ir nauda šiokia tokia. Palauk, palauk, aš kažin ko čia nesuprantu. Sklypą, vadinasi, jūs jau savo pasiskyrėt. Bet jeigu nuo jūsų aš geurai prasiskolinės, tai kaip jūs mane dar troboj paliksit? Iš kur čia tas jūsų gerumas? Ašgi sakiau, kaimynė, blogoju su tavim nenoriu. Ranka ranką mazgoja, kaip sako. Aš tau dabar padėsiu, o tu bušina pjūti, rūgia pjūti, ateisi, dalgiu pamojuoti. Bulvio kas į pačią su vaikais atsiūsi, gal ir bando vaikai paganys. Štai ir susirokuosim. Ir visiems bus gerai. Kitaip sakant, amžinu savo bernu nori mane padaryti. Apie kokį bernaimą tu kalbi, kaimynė? Bernas pas mane gula ir kelia. Net batvinius ne savo šaukštus rebia, o tu savo troboj gyvensi, savo karvę melši. Na, o kad jau tenai tavo vaikas nukritusi obolį nuo žemės pakels, tai aš galėsiu ir nematyti. Ką tu man siūlai, ką tu man siūlai? Suktybė, melagystėm, apgavimais. Nusamdytais liudininkais įstumėt mane į bėdą, o dabar nukritusi obolį vaikas galės pasiimti. Aš šitom štai rankom kiekvieną medelį įsodinau, kiekvieną šaką skiepijau, supranti, tu nieko tu negausi. Palauk. Parašą pažįsti? Mano veksą? Dabar tu paspurdėk kad gudrus. Kaip? Kaip jie pas tave atsirado? O mes ėmėm ir supirkom. Savo pinigai supirkom. Kas bus, kaimynė, kai aš tos vekselius suprotestuosiu? Aš siūlau dabar tau štai ką. Gyvenk, kaip ir sakiau, savo troboj. Atidirbsi man metelius, aš tau vieną vekseliuką. Atidirbsi kitus, aš tau kitą. Štai ir įsilyginsim. Na, pasirašyk štai čia ir baigsim visas kvailas kalbas. O kasgi čia dabar? Čia tokia naminė sutartėlė, šiaip savo, taip savo, dėl viso pikto. Štai čia Aneliukė mums liudininkė pabus. Vadinasi mane į lažininkus. Vadinasi kaimynę reikia pasirašyti. Ir kuo tu dabar spurdi? Argi mes blogai taikom? Kitas tai paimtų ir išmestų su visais vaikais, o mes širdį turim. Pasirašyk labutį ir viskas bus kuo geriausiai. Štai, kad aš pradedu suprasti, ką man kalbėjo Nikodemas. Nikodemas? Tai ką, nesirašysi? Nesirašysiu. Na, tai mes dar pažiūrėsim. Apsirinki, puronai. Mes dar pažiūrėsim. Palauk, labutį. Palauk. Nepalik mane šia. Kartu eisim. Aš jau nieko nebežinau, aš nieko nesuprantu. Neduok, ponė Dieve, šito niekam sulaukti, kad tai savo žmogus, kad tai mano marti. Iki šio vakaro buvau jūsų marti rūkien. Iki šio vakaro? Iki grabo lentos tu mano marti. Štai, viskas, ką aš iš jūsų turėjau, pasiimkit. Savo austiniais atėjau, savo austiniais ir išeisiu. Palauk! O kaip tu vyrą paliksi? Gal aš nei neturėjau vyro. Pasitrauk. Ha ha ha!
palauk, varyti viešpatė tvaro. Bet šitas neišėjo. Šitas niekur ir neišeis. Viską padariau Nikodemai, paskolinau sklypą, atėmė iš savo vaikų paskutinę pastogį, o teisybės nepasiekiau. Labutė, vienas prieš poronus ir ūkenės eidamas, teisybės neprieisi. Kol vienų rankose laukai yra ruodai, o kiti nesuduria galo su galu, tol nebus teisybės pasaulyje. Bet nenusimink, labuti. Mes dar laimėsime bylą. Ne tavo vieno bylą. Mano, tavo, Paliulio, Kirdos, Vaitiekaus, visų. Visi mes kartu stosim. Ir aš gyvenau lygi šiol. Tame urve viską mačiau. Ir vis laukiau, ko laukiau. Man rodės, kad žmonės negali sužvėrėti. Kad reikia viską geruoju, gražiuoju. Be reikalo laukiau. Kaip mes gyvenam. Linkui ėdimas, smaugimas, trypimas visų tų, kurie silpnesni. Kurių galima pasistoti. Negyvenimas, o juoda nepermatoma naktis. Bet visos naktys praeina, Marytė. Gėda gaideliai, aušta rytas. Turi ir mūsų gyvenimas išaušti. Turi.